va tos cisternos mėšlo, kurios dabar yra pilamos ant šeimų sąjūdžio, pranoksta, na, tuos pirmojo šeimų sąjūdžio laikus. Dabar jau ten yra, jau yra provokacijos kažkokios tai bukos. To vaikino, aš taip įsivaizduoju, ten aplink Šurajevinė aplinka ten viską daro. Va, tai to patarėjo, Šimonytės. Alia patarėjo. Ja, Šimonytės patarėjo, kuris ten tai taksi privėmė, tai ištepė vasabių sėdynės taksi. Nu, jis toks pagarsėjęs ten, labai tai, keistas, tai mitingė sudalyvauja, policija išveda į... Taip, jisai, ja, jisai turi visokių tokių smagių dalykų. Jis turi dar smagę tatuiruoti ant rankos, tai čia aš toks... Aš kaip pasižiūrėjau Facebook'e jo tinklapį, kur jisai ten pasigyrė tokią nuotrauką apsirengęs mergaitę. Taip. Su gėlytėm pasidabinės, kaip kai ale ukrainietė. Ir po to dar atskirai komentarus tą savo nuotrauką įkėlęs, kodėl niekas nepastebėjo šito. Tai aš tikrai rekomenduoju visiems, nes nu, tos, sakykim, tos tatuiruotės nuotraukos YouTube'e nelabai galima rodyti, nes... Ne, užblokos mūsų kanalą, nes tai yra tokia alia pornografija. Bet papasakot galima. Taip. Tai ten tiesiog yra nuoga moteris, pakankamai išraiškinga nuoga krūtinė, ir aplink nuoga moterį yra apsivijusi gyvatė. Tai aš tiesiog... Žininė jūs pasitikinot. Taip, aš pasižiūrėjau žininė, toks kaip yra galima įsivesti tiesiog į Google, ten... kriminalinės tatuiruotės arba augalovki zakličionych rusiškai, tai yra nakolki. Tatuirovki arba nakolki, net tatuirovki irgi parodys. Tai ką simbolizuoja gyvatė apsivijusi aplink nuogą moterį? Tai dabar ten, jau atsargiai žodžius rinkite. Ten yra labai paprastai pasakyta, kad tokios tatuiruotės daromos kalėjimuose ir labai dažnai daromos prievartą. Nes ta tatuiruotė žymi pasyvų homoseksualistą. Jėzus, bet tai čia vat, tai yra tokios... Nu, tai yra šnikstus. Tiesiog, nu, no, objektyvi tiesa, galima pasitikrinti. Aš kai jūs šitą parodėte, nes aš mačiau tos visus dalykus pakankamai biurų, tai aš tiesiog Šuraivui, nu, tokios užuojautos pilnesu, nes, nu, jeigu jį žmogų pagavo ir padarė va, prievartą, kaip prievartą, sako, kad dažniausiai daromos prievartą, tai, nu, bent jau nedemonstruotų žmogus. Ir garbė Šimonytė, nu, kuri, va, tiek patyrimo turinti jaunuolį, samdo savo ten kažkokiu tai patarėjų. Gerai, link rinktesnių dalykų. Ir va, tokie žmonės ten vadina paskutiniai žodžiais Jurga Lago, ten irgi to žodžio negalima pacituoti YouTube'ės kanale, dėja. Taip, tai, ne, tai gerai, kad ir jų nereikia tokio mėšlo. Ir jau labiau, kad kas įdomiausia, tai tie žmonės atseit kovoja prieš Rusijos įtaką, prieš Rusijos agresiją, bet kas antras žodis yra rusiškas keiksmažodis. Ir aš... Tai aš taip galvoju, ar rusiškais keiksmažodis yra kovojama prieš Rusijos įtaką? Ne, aš manau, kad jie, čia yra technologijos. Va, šitoj vietoj čia yra technologija. Šuraivas pats nesugalvos ir visą tą publiką tikrai nesugalvos. Čia yra tyčinis veiksmas. Žmonės yra provokuojami, jie čia tokiais būdais, kaip juos išmoko universitete, kur ten tuos jau juos ruošia. Ir kas atsitiko? Per visą šitą dalyką, kas atsitiko? Dainius Gaižauskas, buvęs Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininkas anam Seime. Dabar tai pavaduotojas. Rimta figūra. Jisai kreipėsi į Seimą, į opoziciją, sakydamas ir partijų lyderius laikinai sustabdyti partijų susitarimo projekto rengimą dėl gynybos ir nacionalinio saugumo. Dainius Gaižauskas. Ir ką jisai sako, kodėl? Jeigu ir toliau laisviečiai terorizuos Seimą prievartą brukamų partnerystės įstatymų, siūlysiu partijai trauktis iš darbo grupės, kuriant partijų susitarimą dėl gynybos ir nacionalinio saugumo. Tą raginsiu daryti ir kitas opozicinės partijas, kol mes visi surėmę pečius, rūpinsimės valstybės saugumu, laisviečiai tiesiog greuna valstybę iš vidaus. Ar jau nebereikalinga tautos vienybė? Ar jau karo grėsmė išnyko ir visuotinė pilietinė valia priešintis nebereikalinga? Ar, o gal sugalvota jau kokia ypač vertinga machinacija, kurią būtina užgošti pasiteisinusią kiršinimo taktiką? Tai yra, žmogus atsakingas, ilgą laiką buvęs atsakingas už Lietuvos nacionalinį saugumą, neturėjęs jokių dėl to priekaištų, iš jokių spectarnybų nieko. Tai tikrai rimtas žmogus. Jisai sako, kad tai, ką dabar išdarinėja laisviečiai, šitas kiršinimas, šitas žmonių pjūdimas,
yra veikimas prieš valstybę. Ir jisai sako, kad reikia stabdyti visus tos sutarimus, nes jie neveiks. Todėl, kad, na, va šitaip yra elgiamasi su žmonėm, jie yra kiršinami. Ir kaip mes sužinojom po to išsišokimo Grybauskaitės eilinio dėl trečio pasaulinio karo, kai kariškiai ten paaiškino, kad visa gynyba bus būtent žmonių, teritorinė gynyba, partizaninis karas ir taip toliau, jeigu čia nedaug dieve išsiplėstų tas konfliktas, o sekmadienį Povilas Gylys paaiškins. Taip, aš kaip tik ir norėjau pasakyti, kad jeigu jau šiek tiek palėtėm šitą klausimą ir provokacijas, kurios atlieka Lietuvoje ir kartais atlieka net ir labai aukšti asmenys, tai sakykime, anodomą sekmadienio laidą aš kalbinau profesorių Povilą Gylį, buvusį užsienio reikalų ministrą, ir jis labai aiškiai įvardino, kokie yra pavojingiausi taškai, kur dabar gali nukrypti Rusijos agresija. Tai vienas iš tų taškų yra Suvalko koridorius. Taip. Vienas iš tų taškų. Ir tai tuo pačiu, metu mūsų aukšti pareigūnai, tiek premjerė, tiek buvusi prezidentė, aiškina, kad Kaliningradą galima diskutuoti apie Kaliningrado blokavimą. Tai čia ką, prašymas, kad ateikit koridorių prasimušti. Ir šitas Šurajevas, jisai va šitoj vietoj. Tai jis tą jau daro? Jisai organizuoja kelių blokadą? Jisai neorganizuoja. Jisai yra tokia šustiorka, kaip vadinasi. Ta prasme, pagal tai, kas jam ant rankos, tai panašu, kad toksai samdinukas, kuris tiesiog jisai sukvečia hebrytę. Bandymas blokuot kelią buvo. Taip, jo. Jisai padarė samdomą veiksmą, kurio reikėjo politikams, kad išviešinti šituos savo planus, kad jie mėgins nukreipti Rusijos agresiją į Lietuvą, kuriais. Iš principo. Taip. Tai va šitie provokatoriai, jie šitai su dalykai susiminėja. Dėl to Dainius Gaižauskas jis sako, plaukit, mes čia tariamės dėl nacionalumo ir taip toliau vienybės, kai ta vienybė Seime yra organizuotai laužoma. Šimašius, tai visa kita. Matosi, kas laužo. Tai gegužės 9 Šimašius ketina televizorius. Kapinėse kelti. Vėl eilinė provokacija. Čia yra piktybiško žmogus, kuris paskutinis matė ūsą. Ne? Ir žmogus, kuris pardavė Baltarusijos opoziciją Lukašenkai. Ir pagaliau čia vėlgi paskutinis skandalas, kuris buvo su pabėgėlių centre, kaip paaiškėjo, kad psichologas prievartavo, žagino pabėgėlius užsieniečius. Taip. Tai kodėl taip ilgai vyko tyla, bet šiandien jau pagaliau vienas iš portalų paskelbė, tai yra liberalų sąjūdžio veikėjas. Taip. Kandidatas. Mokykloje dirba. Socialiniuose tinkluose daug nuotraukų rinkimų metu šalia Čmilytės ir Šimašiaus. Tai vat partnerystės įstatymas reikalingas, kaip kitaip.